657 diena. Šiandien yra daug naujienų iš Avdijivkos krypties. Čia intensyviausi susidūrimai vyko centrinėje regiono dalyje. Puolimų intensyvumo padidėjimas buvo gana staigus, kadangi per pastarąsias kelias savaites Rusija regione daugiausiai vykdė pavienius žvalgybinius puolimus. Kai Rusijos pajėgos įžengė sugriautos pramoninės zonos teritoriją, jie save pastatė labai nepalankę situaciją, kadangi visi pastatai jau buvo sunaikinti artilerijos ugnimi, o rusų pėstininkai turėjo nedaug arba visiškai neturėjo priedangos nuo ukrainiečių ugnies. Todėl pramoninė zona greitai tapo mirties zona ir Rusijos pajėgos patyrė didelius nuostolius, bandydamos užtvirtinti šio regiono kontrolę. Rusijos pajėgos nusprendė skirti laiko persigrupavimui, kad nauji kariai būtų paruošti pratęsti šturmo operacijas. Belaukiant šių pastiprinimų, rusų kariai, kurie laikė pozicijas pramoninėje zonoje, gavo išteklių per pirmuosius rusų antžeminius dronus. Taip jie gali būti mažiau atidengti ir gali sumažinti nuostolius sukeltus ukrainiečių dronų. Rusų nelaimė ukrainiečių kovotinės nepaskelbė vaizdo įrašą, kuriame parodė, kad jie galiausiai surado ir jį sunaikino. Norėdami išblaškyti Ukrainos pajėgas ir atitraukti jų dėmesio nuo rusų plasdarmo, Rusijos pajėgos pradėjo pulti ukrainiečių pozicijas iš šiaurio nuo pramoninės zonos esančiame miške. Rusų šaltiniai paskelbė vaizdo įrašą, kuriame rodoma, kaip jie bombarduoja ukrainiečių įtvirtinimus. Tuo pačiu metu buvo pranešta, kad pastiprinimas toliau keliavo į šį frontą, siekiant atnaujinti antžemines operacijas. Šiandien kai kurie rusų šaltiniai tvirtino, kad Rusija galiausiai atnaujino antžemines operacijas ir šimtais metrų prasilaužė pro ukrainiečių gynybą į vakarus nuo pramoninės zonos. Rusų šaltiniai teigė, kad ukrainiečiai buvo užklupti netikėtai ir turėjo atsitraukti Kolosovo gatve. Svarbu pažymėti, kad vis dar nėra šio laimėjimo vizualinio įrodymo. Ukrainos pusė pranešė, kad nors rusų puolimų skaičius išaugo, rusų šturmo vienetai nesugebėjo gauti jokių laimėjimų ir buvo visiškai sunaikinti. Jeigu pažvelgsime į 3D žemėlapį, pamatysime, kad rusų puolimas atkeliavo iš duobės, kas būtų savižudybiška dėl taktiškai prastos vietos. Be to, ukrainiečiai tvirtai kontroliavo rusų pajėgų kaupimą regione. Ukrainos kovotojai iš garsiosios 110-osios mechanizuotosios brigados parodė, kad jie taikėsi į rusų pajėgų susibūrimo vietas. Norėdami pakenkti rusų puolamajam pajėgumui, dronų pilotai sunaikino vieną haubicą, du tankus ir kelias mažas pėstininkų grupes. Ukrainos kovotojų sienos apsaugos rinktinės taip pat buvo labai sukoncentruoti šiame regione. Geolokuotas vaizdo įrašas parodo, kad jiems pavyko sunaikinti dar vieną tanką, šarvuoto kovos mašiną, haubicą, mažą amunicijos saugyklą ir grupę kareivių. Taigi fronto linija šiame regione yra stabiliai laikoma. Iš tikrųjų, per pastarąjį mėnesį visa Avdijivkos fronto linija galiausiai stabilizavusi, ypač palei pietinę liniją, kurioje rusai per pastarąsias 7 savaites nesukūrė jokios pažangos. Todėl Rusijos aukščiausiai vadovybė toliau apibūdino rusų puolamasias pastangas Avdijivkoje kaip aktyvę gynybą. Įdomu tai, kad nuo pat pradžių Rusijos vadovybės pasitikėjimas savo pajėgumu užimti Avdijivką buvo žemas. Todėl siekiant sumažinti lūkesčius, jie tai vadina aktyvę gynybą. Nepaisant to, kad nuo plataus masto karinės invazijos pradžios, Ukrainos pajėgos Avdijivkos srityje niekad nevykdė didelių puolimo operacijų. Kadangi jau tapo aišku, kad Rusijos pajėgos iki metų pabaigos tikrai neužims Avdijivkos, Rusija jau pradėjo naudoti aktyvios gynybos apibūdinimą, siekiant suteikti kitokį kontekstą tam, kad rusai neturėjo jokios didžiulės pažangos. Prieš keletą dienų kai kurie žinomiausių rusų šaltinių pradėjo tvirtinti, kad Avdijivkos puolamoji operacija buvo tik jaukas ir kad jos užimimas nėra pagrindinis rusų tikslas. Ir tai nestebina, nes iš 40,000 karių paskirtų rezervų Avdijivkos puolimui, maždaug 13,000 iš jų yra jau žuvę arba sužeisti. Atrodo, kad Rusijos vadovybė nėra įsitikinusi, jog likusių 27,000 karių užteks kišenės uždarimui. Todėl jie stengiasi sumažinti šios krypties svarbą, kas reiškia, kad kol kas ukrainiečių gynybinė operacija vyksta pagal planą. Kalėdinio sezono proga mes nusprendėme pritaikyti nuolaidas mūsų solidarumo kolekcijai su dvigubomis vėliavomis. Šiuo metu galite įsigyti mūsų produktų su dvigubomis vėliavomis su 20-30% nuolaidomis. Jeigu norite parodyti savo solidarumą su mūsų dvigubomis vėliavomis ir paremti mano darbą, dabar yra puikiai proga apsipirkti. Taigi spauskite nuorodą prašyme, raskite savo norimą vėliavą ir pasinaudokite šio pasiūlymo, kol jis dar nepasibaigė. Jūsų parama yra labai vertinama.